Labas audžiau. Labas, Elgi, sveiki visi. Sveiki, ačiū Žemimą ir visi tie, kurie barė audrių dėl vakar laidos neišeimo. Iš tikrųjų, bartė tai turit mane, čia mano buvo kalitė. Aš tiesiog nespėjau grįžti, pamačiau, kad jau nebesmės. Tai labai atsiprašau dėl to. O kas va, pas mus naujas nuo Masko, matai, koks fainas pasireiškimas buvo namai? Ne. Na nu, tai gal ir gerai, kad nematai. Nu, aš aš per daug nesidomiu su jais tais dalykais. Nebent atneša, žinai, iš mm. ten. Juosta ten kažkai, to kas ten buvo. Na nu, jis pasityčioja iš Zelenskio, įdėjo Zelenskio veidą, tokį iš kažkokio vaidmens matyti, iš filmo ten, iš jaunesnio. Mm. Jaunesnis atrodo ir sako, va, kaip atrodo, penkias minutės nepakaulėjus ne milijardą. Na, nu, žinai, aš maską suprantu. Tik nepradėkiu gintbūgiams, mes ne apie tai, okei. Okay. Pasilgiai kaip gyvuliais paskutinis, visas pasaulis paklausė. Prisiminkim, kaip pasilgiai padalėka šitas Zulinskutas ar kažkas mes juos vadovauja. Aš kažkas blogai pasilgiai, reiškia, ne, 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 aš kaip tas turiu blogai pasilgiai. Prie ko čia padavau? Blogai pasilgiai padavau, ok. Kyčiotis iš kovojančios tautos uh, lyderio, kuris prašo pagalbos. Na, nu, žinai. Ojojojo. Na nu, gerai, ką mes turim? O tiesą sakant, tu labai gerai pradėjai apie pinigus, žinai. Mm. Mes apie pinigus rašnekėsime, aišku, pirmiausia, kadangi čia irgi nusirito per visur, per visur, A.S. Marija, kongresas patvirtino šitą laikinąjį finansavimo įstatymą, čia pusantro mėnesio, kad būtų galima mokėti pinigus, kad būtų galima pusantro mėnesio mokėti pinigus valstybės tarnautojam, tai mm. ir į tą laikinąjį biudžeto įstatymą neįtraukė paramos Ukrainai. Mm. Na nu, ir ten, aišku, žinoma, visur aš rašau, čia, žinai, vos neišdavystė, ne, bet šitai pirmas dalykas tas. Vyriausybės uždarimas, <coughs> tai yra, kai kongresas nesustarė su administracija prezidento ir nutraukė finansavimą. Šitai yra standartinis dalykas, ypatingai, kada kongresas yra vienos partijos rankose, administracija kitos partijos rankose, tai čia yra absoliučiai standartinė procedūra ir visada tokiais atvejais būna dėrybos. Dėl kažkokiu tai dalyku. Tai yra, kongresas prašo iš administracijos kažko tai kažką padaryti, administracijas įsako, kongresas sako, nu gerai, tada mes išjungiam finansavimą. Mm -hmm. Šitas vadinasi, government shutdown. Na, atrodo, prie Trumpo tai tu, ko gero kiekvienais metais būdavo. Ir prie Obamos irgi ten tas pasbuvo, čia, sakau, čia yra, iš to visiškai nereikia daryti jokių einančių išvadų, ne, ne tik aktuali, bet netgi artėjai neįeinančių, mhm. kadangi šitas, aš dabar jau nesimenu, kuris ten yra Mičmakon, ir kongreso daugumos ir mažumos lyderiai yra pilnai sutarę, kad parama Ukrainai turi tęstis. Ir tuo labiau santykis paramai Ukrainai kongrese, būtent atstovų rūmose, yra 3 prie 1, tai yra 300 su viršum balsų už paramą Ukrainai ir 100 kažkiek tai balsų, kad nereikia daugiau tęsti, ta prasme, nu čia viskas į vienus martus yra. Toliau viskas bus tiesiog dėrybų klausimas, kadangi... Mm, Šiaip jau ir ne tik respublikonai, bet ir dalis demokratų, kongresmenų, senatorių, jie yra smarkiai susirūpinę to, kas dedasi ant Amerikos pietinės sienos, kur eina ištisinis rautas nelegalų. Hmm. O, Liepa buvo 120 ar 130 tūkstančių, dabar paskutinis skaičius išmestė juostoje 240 tūkstančių, aš nesupratau, ar čia tik per rugsėjį ar per rūpjūtį rugsėjį. Bet ne kaip tai yra milžiniški skaičiai. Ir jau netgi šitie demokratų valdomos valstijos, jų, jų gubernatorių irgi jau keletų rūkšmanės, nu, dūsta, fiziškai dūsta, netgi Kalifornija, hmm. kuri ten jau išdėta tokia visai atvirom rankom. Na ir kongresas reikalauja iš administracijos skirti finansavimą sienos statybai su Meksika. Mm. O siena su Meksika, padžinė, tai čia yra Trumpo dalykas. Mm. Ir tai čia įsijungia Bideno administracijai šio principo reikalas, kaip čia dabar, žinai, mes, mes kalėm Trumpa, aš ne, kad negalima statyti sienos, kad tu nepastatysi sienos. O dabar mes patys pradėsim ją statyti. Žinai. Ką vėl tokį yra durinių žmonių? Aš turiu menį. Akivaizdu, kad jiems reikėjo statyti. Nu, čia, tai, čia, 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 čia yra, žonaržiai. žinai, tas susipikimas tarp Respublikonų ir Demokratų yra pasiekęs tok, tok, tokį lygmenį, kad jau yra, grinė, partinės ambicijos, yra asmeninės ambicijos tame tarpe. Ir mhm. apipilnai dominuoja, žinai, bet kokiu ir racionalu interesu. Mhm. Dabar tu įsivaizduok, pavyzdžiui, kad... Da, Pas mus eitų, kaip jie prieš pusantrų metų visi šitie nelegalai. Mhm. Ir tuo pat metu būtų sakoma, kad reikia remti Ukrainą, bet Seime, pavyzdžiui, pasigirstų balsai, kad reikia skirti finansavimą tvoros statybai su Baltarusija. Sakyčiau, ne, ne, nesupranti, kokia čia tvoras su Baltarusija, čia mes išlaikysim, Ukrainą remkim. Mhm. Nu, tai Amerikos kongresas yra lygiai tą patį situaciją. Mm. Ir akivaizdu, kad senatoriai sako, nu, pasakykit vyrai, tai jeigu jums taip labai svarbu parama Ukrainai, tai tvarko, žinai, mes balsuosim už parama Ukrainai, jeigu jūs balsuosit, jeigu jūs skirsit pinigus pietinės sienos statybai. Easy physi, žinai. Normalus politinis sandėlis. Mm -hmm. Na, nu, bet kas, dabar surėmė ką tą, žinai, ir bus daromas. Čia, čia, iš to, sakau, iš to tragedijos daryti nereikia. Bet kita vertus, m, kada yra kalbama tame tarp ir kongresą, žinai, apskaitai tai...